Jau saulelė vėl atkopdama būdinas vietą. Jau saulelė vėl atkopdama būdinos vietą. Pirmiausia, iš tikrųjų, be jokių pozų sveikinu visus, kad jūs su tokia ir neapykanta jaučiu ir meilė, prisilietėte prie Donelaičio. Aiškiai matos, kad neapykanta, nes kažkas čia pasakė, vat mes kalbėjom, kad sako bidonėliai, kelnės, kažkokia žalia spalva, antiverčiantis dalykai ir dar Donelaitis. Aš darau tą, ką žinau. Labai džiaugiuosi iš tikrųjų, neapykanta kodėl, kad sunku. Suprantama, kad tikrai yra sunku. Bet patikėkit, mūsų bus pergalė, todėl kad visų pirmiausia tai, kad mes pirmą kartą išeiname į teatro dieną ir paminim mūsų patį pradininką Donelaitį. Ir kaip tik taip sutapo, kad yra ir gimtadienis. Tai to bėdos iš visų pašalių susibėdo. Ir nuo lopšio mus, ir grabo persekinėjat. Ale, ką galim veikti? Pakol šitame krūtame svietę, turime visai. Kaip taikė jiems pasikakinti? Kas mane dar labai padrasino, kad maestro, mano guru, vadinkim, nuo pat vaikystės ir teatro mokytojas, nors jis manęs tiesiogiai nemokė, bet iš jo darbų, iš jo santykių į teatrą, Valentinas Masalskis, per pasitarimą pasakė, jūs galit paimti nors ir vieną posmą. Bet kad jame būtų kažkokio ir konflikto būtų, kad būtų tai nebūtinai tas visas vadinamas 12 lapų, kur visos pavasario linksmybės. Kaip Dievo didė galybė ir paukštelių balsuos ir didėj stebuklinga. Slunkius, kaip jis atrodo, jis gali tris mėgstinius užsidėjęs būti užsirišęs taip, ant šiknos tris mėgstiniai, dar čia, ant šono, ant kojų gali būti. Tai yra purvinas žmogelis kažkoks. Mums reikia, kad žiūrovas, ką mes darom, kad žiūrovas suprastų, kad jis yra slunkius, kad jis yra tinginys, ar ne, trumpai kalba. Ištisas, rušklos. Krankiau pas kakalį šiltą, o kad būt žiema ilgiaus pas mus pasilikus ir kad vis miegot mums būtų svietę paskirta. Tarp kitko, mes nesiruošim jokio primesti jums skonio, mes nesiruošim jūs mokyti, atvažiuosi tokie, būk kitokie. Man svarbu, kad jūs būtumėt savastimi, kokie jūs esat tokie, kokie jūs esat. Ir kaip jūs režisieriai ir aktoriai įsivaizduojate tą Donelaitį, tai daugiau man nereikia. Stebulė kartu teatras yra, aš dabar skaičiavau, gal 7 spektaklius atgal, kuriame vaidina vaikas, jaunimas ir ta brandos amžius ir senolis. Kad mūsų yra kartu teatras. Atradom žaidimo, kad galim žaisti, kad gyvas tas pavasaris, kad tie gandrai yra, jie yra ne tik posme, bet ir gandrai yra, kad ir varlės yra tarp jų konfliktas, kaip jie ir... O svarbiausia, mes dėkavojam Dievui dėl savo senolio, nes sakysim, jis mums gal tos donelaitiškos dvasios. Ir koks stebuklas vyksta, tai nenusakoma. Jūs sulindot į tuos rėmus, kur mes nubraižėm dorai, sąžiningai, vieni skaitydami, kiti mintinai išmokė, be jokių sluoksnių ir padarot visą šitą. Kaip Valentina sakė, ir keikdami galbūt ir iš šitos manytojus. Bet tai yra stebuklas, nes gimsta vienuma, vienybė. Mes esam visi kartu ir mes prie savo Donelaičio. Donelaitis tai jis jo mumo iš vidurinės laikų labai gerai tą Donelaitį. Ir tos metus, kažkaip, kad ir jauni buvom, jau turėjom juos studijuot, turėjom šiek tiek. Man patiko, labai patiko Kupiškio. Aš, jeigu aš būčiau komisiją, atiduočiau pirmą vietą. Antrą turbūt Rokiškis gan. Ir kiekvienas savotiškai įdomus. Aktoriam tiem visuomenininkai, čia neprofesionalai. Raginimus pasidžiaugti ir mūsų